rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Lapkričio 19-osios antradienio laidoje prasidėjo 20-oji suaugusiųjų mokymosi savaitė. Mokymosi pasaulis laukia, keliaukim. Greta Skongolio akmens skirto žuvusiems partizanams atminti, archeologai rado kelių dešimčių žmonių palaikus. Mykolaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Darius Petkevičius papasakojo apie vytinės vėtras statybą. Muzikos mokykloje nuskambėjo trečiasis fortepijoninės muzikos festivalis Vaikystės perlai. Vakar prasidėjo jau 20-oji suaugusių mokymosi savaitė. Mokymosi pasaulis laukia, keliaukim. Tikriausiai pats pagrindinis akcentas šios suaugusių švietimo savaitės, kad jinai Respublikoje vyksta 20 kartą ir tikrai tai yra jubiliejinė savaitė. Labai džiugu pažymėti, kad mes irgi įsijungėme, aišku, ne nuo pirmos suaugusių švietimo savaitės, nuo antros mes švenčiame 19 kartą. Ši suaugusių švietimo savaitė tikriausiai savo turiniu nei kiek nesiskiria nuo tų, kurios ir buvo anksčiau. Mes kaip ir visada kviečiame suaugusiuosius dalyvauti visose formaliuose ir neformaliuose veiklose. Tik mano pamąstymas toksai, kad būtent šitos suaugusiųjų švietimo savaitė, jinai gal daugiau yra skirta į bendradarbiavimą tarp visų institucijų, tarp visų neformalių ir formalių švietimo įstaigų, kad sutelkti bendrai jėgas ir pateikti kuo geresnį, kokybiškesnį, kuo įdomesnį, kuo žavingesnį tą mokymosi turinį mūsų suaugusiems. Kartais tas žinojimas, tai, ką daro tavo kolega, ką daro žmonės, kurie gyvena vienoje savivaldybėje, gyvena vienoje rajone, yra labai didelė vertybė, nes paprastai mes labai mažai žinome, kaip gyvena mūsų kaimynai. Tai va, tiesiog mano toks pamąstymas ir matymas, kad kartais geriau susibūrus parengti vieną kokybišką projektą, negu daryti kažkokias atskiras tokias veiklas, kurios tikrai galėtų turėti daug didesnę vertę. O yra aktyvus mūsų suaugusieji? Iš tiesų, jie yra aktyvus, jie yra, turi, kalbant apie seniorus, jie turi daugiau laiko, jie turi teisę pasirinkti, ką jiem veikti, ar jiem sėdėti namuose ant sofos, ar jiem tiesiog įsijungti į veiklas, kurios yra siūlomas. Ir aš turiu pastebėti, kad būtent suaugusieji, kurie jau įeina į tą įsipinai tą mokymosi turinį, pas juos labai atsiskleidžia kūrybiškumas. Ir būtent kūrybiškumas, kaip mes ir akcentuojame šios savaitės metu, yra pagrindinis tas variklis, kuris tiesiog skatina suaugusiai mokytis. Kad visą savaitę netrūktų renginių, susitikimų, interaktyvių pamokų ir įdomių diskusijų, jėgas suvienijo suaugusių ir jaunimo mokymo centras, visuomenės sveikatos biuras, dailės ir muzikos mokyklos, trečio amžiaus universitetas ir profesinio rengimo centras. Džiaugiuosi, kad ir profesinio rengimo centro bendruomenė prisideda prie šitų savaičių ir šios savaitės rėmuose mūsų centro bendruomenė organizuoja du renginius. Labai džiaugiamės, kad tuos renginius organizuojam ne savo centre, o vykstame į Tiskūnus ir į Lančiūnavą, į vietos bendruomenės su tam tikra programa. Na, o kalbant apie savaitės reikalingumą, tai jinai yra be abejo labai reikalinga. Vien tai, kad mūsų visuomenė sensta ir kad suaugusių mokymas ir švietimas su kiekvienais metais taps vis aktualesnis, tai ta savaitė, tai toksai, na, priminimas visai visuomeniai, įvairaus lygio politikams ir kolegoms švietėjams, kurie dirba ir bendrojo lavinimo mokyklose, bet kurie tikrai galėtų prisidėti, jie ir prisideda, bet tikriausiai daugiau prisidėti prie suaugusių švietimų, mokymų, organizuojant įvairius saviraiškos kursus ir kitus neformalius mokymus. Jūsų ugdymo įstaigoje suaugusie nori mokytis? Taip, tai profesinio mokymo institucijose pastaruoju metu tikrai yra suaktyvėjęs suaugusiųjų poreikius. Manyčiau, kad tai ir priklauso ir nuo konkrečios mokymo institucijos. Galiu kalbėti apie Kėdainių profesinių rengimų centrą. Tai tikrai mes atsiliepiam į Kėdainių rajonų miesto suaugusių bendruomenės poreikius ir stengiamės
organizuoti tai, ko jie pageidauja. Sakykime, jau graži tradicija tapo, tai siuvėjų neformalus mokymų kursai. Ir šiemet labai konkretus pavyzdys iš moteriškosios Kėdainių bendruomenės dalies buvo toksai pageidavimas, kad būtų organizuojami maisto gaminimo kursai. Tai visiškai nesenai prieš gerą savaitę juos pradėjom ir matysim, kas iš to išeis, nes tikrai ir mūsų maisto pramonės darbuotojai virėjai tikrai turi įvairios patirties ir pasisėmę ir stažuotėse užsienyje ir panašiai, tai mes tikrai tom moteriškim, kurios tos kursus lanko, pasiūlysim na, tikrai ir pasigaminti ir egzotiškų patiekalų, tai tikrai nebus tie tradiciniai cepelinai ir panašiai. Pirmie atsiliepimai tikrai labai geri ir tikiuosi, kad ir toliau, kiek tai mūsų centro bendruomenės jėgose bus, mes stengsimės padėti ne tik tai įgyti naują kvalifikaciją, bet ir patenkinti saviraiškos poreikius. Suaugusių laukia seminarai, diskusijos, rankdarbių kūrybinės dirbtuvės, skaitmeninio raštingumo mokymai, mobili mokymo virtuvė ir žinoma, mankštos bei muzika. Kėdainiuose greta Skongolio akmens, skirto žuvusiems partizanams atminti, jau keletą dienų darbuojasi archeologai ir rasta nemažai palaikų. Pasak istorikų, tai ne tik pokaryje sušaudėti miestelėnai, bet galimai ir partizanai. Tyrimai dar nebaigti, yra ne vien mūsų tyrimų antropologų ir istorinį ir viską apjungsim, tai tada kažką pasakysim galtinai, bet šiuo metu tiesiog šitoj vietoj randam žmonių palaidojimus. Dar dėl laiko tikslinimo kažką žiūrėsim, nes yra kad pakankamai skirtingų, ne tik būdingų, sakykim, partizano masiniam kapam, bet ir tiesiog tokių pavienių ramesnių palaidojimų. Kadangi kol kas nėra jokių radinių, nieko, bet yra tam tikras padrikas laidojimo būdas, toks sumetimas į duobes, toks vat, nepagarba žmogui ir va tokio ir skirtingo amžiaus, kiek galima pasakyti, iš tų bendrų archeologinių žinių ir patirties, tai yra tikimybė, kad vat, bent jau vieno ar kitoj vietoj galėtų būti partizano ar tiesiog kažkokio 20 amžiaus tų karinių ar konfliktų ar pokario tų visų vat, dalykų palaikų ir vat, pasiekmių. Giliai palaidoti? Metras, 20 metras, vieni palaikai, tai kažkur vat, iki metro, sakykim. Nu, kadangi laidojimas padrikas, jeigu tai partizanai, tai supras, kad vis tiek buvo daroma greičiausiai tamsių paros metu arba ir nematant ir patiliukais, nu, tai va tas laidojimas ar kažkokia tvarka jinai nebuvo išlaikoma. Tik palaikų randat ar kažkokių galbūt ir asmens dokumentų ar daiktų? Kol kas žinokit, prie palaikų beveik visiškai nieko, net nei vienos sagutės, sagelės ar kažkokio drabužio liekanos nieko. Bet, nu, kaip žinoma, jeigu partizanai ar vat pokario tie vat palaidojimai, tai ten, kiek žinom, ten juos beveik laidodavo nuogus arba ten nurengdavo su minimum drabužu ar kažkokiu asmeniniu daiktu. Kol kas jokių vat daiktų, kas galėtų kažką patvirtinti, nes vat iš daiktų mes turim laikotarpio chronologiją ar vat tokį vat laiko patikslinimą. Kol kas visiškai nieko. Istorikas Paidas Banys sakė, žinojęs, kad šioje vietoje yra palaidoti žmonės, bet kad jų bus tiek daug, tikrai nesitikėjo. Tas visas Skongalio rajonas yra milžiniškas, daug hektarų ir yra tiesiog loterija pataikyti tam tikrose vietose vat, ant tokių dalykų. Labiau, kad žinojom, kad dalis jau visiškai sunaikinta, būtent toj pležo dalyje, toj centrinėje dalyje, ten, kur buvo didžiausi darbai. Jau buvo žinoma, kad tie kaulai yra permalti, sumalti, išstumdyti į visas puses. Ir faktas, kad ten tokia komplikuočiausia vieta viso šito masinio palaidojimo. Čia taip pat yra reljefas pasikeitęs, čia buvę ežeriukai, senvagės, jie irgi buvo užpilti. Irgi be abejo, kad dalis tų palaidojimų yra žuvę, bet vat, pavyko išeiti ant tokių vat, sėkmingų pusiau detektyvinių būdų. Visgi pavyko nustatyti keletą vietų, kur jie yra ir atsiverė tie dalykai, nors kaip jūs sakote, iš tikrųjų, vat, kad būtų toks mastas vat, vienoje vietoje, ten dešimtis, net sunku suskaičiuoti, kiek jų yra vienoje vietoje, tai gana sudėtinga. Tikėjausi, kad bus jų daugiau tam tikrose vietose po keletą žmonių, po keletą partizanų, po keletą ten šiaip kokių žmonių, kurie neįtiko tai valdžiai ir kažkaip tai būdavo visko. Bet vat, kad bus taip tiesiog tokie 3D tetriai
taip tokių baisiai išsireikščių, tai gal nesitikėjau. Matosi, kad tai suversti bet kaip žmonės. Netgi ne tik bet kaip, bet ir su tokia tam tikra, tokia gal sakyčiau, masakriška fantazija. Ten suversti ir bet kaip, ir ant viršaus suguldyta išilgai kažkas, galbūt koks nors vadas ar kažkas, vat, labai sudėtinga čia dabar fantazuoti, mes galim visko prisigalvoti, čia aišku archeologai baigs savo darbą, prasidės jau istorikų galvosakis pagal tam tikrus, pagal visus tos dalykus tyrimo archeologų reikės mėginti nustatyti, kas čia gali būti. Ir be to atsakingos institucijos turės visgi dabar jau remiantis šitą medžiagą ir paieškoti lėšų ir patiem naujausiam tyrimam, DNR tyrimam, kur jau apsireiškia giminaičiai ir jau jie pageidauja ištirti galimybę, ar tai ne jų giminės čia yra palaidoti. Nes yra gyvi vaikai, yra netgi kai kur broliai seserys gyvi ten tų, kur čia palaidoti, nes mes čia matom vaikai netgi sukišti ten matyti irgi papuolenka kokių nors įvykių. Jų broliai ir seserys dar yra ir jie norėtų garbingai palaidoti. Reikėtų pagalvoti mums dabar kėdainiečiam, kaip garbingai jos palaidoti. Reikia pradėti galvoti, nes tyrimai dar truks ilgokai. Reikės apgalvoti visą tą ceremoniją ir tą vietą, kur jos reikėtų sulaidoti kažkur. Ar jos, jeigu bus atrasti giminaičiai, galbūt jos pasiimsi savo giminių kapus. Reikia spręsti apie tą pagarbos lygį. Pirmiausia, pliažo teritorijos sprendimas, rasti sprendimą tarp dabartinės situacijos, ko jau mes nebepakeisim, aišku, tarp to, kas yra dabar. Pliažo funkcijas, kurios kelia daugiausia klausimų, reikėtų gal kažkaip visgi apriboti ten. Aš suprantu, kad nuostabus dalykas ten, kad ta teritorija sutvarkyta, ta keliai, vaikų žaidimo aikštelės, tai yra vaikus dalykas. Čia aš už esu ir visi čia, visi džiaugiasi, kad pagaliau vat, ta teritorija pradėta tvarkyti. Nes ir tie vaikučiai, kurie čia duobėje matosi suvesti, aišku, jie irgi čia tikriausiai žaistų. Bet jau kiti tam tikri aspektai, kad tas paminklas yra už to pliažo ribos, atrodo varganai, tie prieimai ir visa ta teritorija, kur šuniukai kakoja nesustodami ir tikriausiai reikės nu, kompleksinio sprendimo, kaip šitai vietai suteikti deramą pagarbą. Kėdainiuose atrastus palaikus archeologai veš į Vilnių, kur su jais dirbs ir antropologinę analizę atliks antropologai. Darius Petkevičius į Kėdainių su šeima atvyko iš Klaipėdos krašto beveik prieš 20 metus. Ten, Drevernoje, dar ir dabar stovi, žiemoja, jo statytas vikingų laikų laivas Drakaras. O Nevėžio krantinėje Dariaus naujausias statinys Vytinė vėtra. Apie tai, kaip ji buvo statoma, kūrėjas papasakojo į Mykolos Daukšos viešą biblioteką susirinkusiems žiūrovams. Šiaip kilo tokia mintis, nes su pirma norėjau bent jau parodyti, paaiškinti žmonėm, kas čia per laivas, kodėl jis taip atrodo. Ir apskritai kokia jo paskirtis, kodėl jis ne kaip jachta kažkokia atrodo, kaip valtis būda. Nu, gan grubokas toksai. Jo paskirtis šiaip buvo kroviniams gabenti tais senais laikais, o parodyti tą visą filmuką apie tos laivus, bent apie vėdrą papasakoti norėjau, vien dėl to, kad nu, tiesiog žmonės suprastų, kas čia per laivas ir kad žinotų, kad turėtų ką kitiems pasakyti, kas čia per laivas apskritai stovi, nes šiaip tikiuosi greitų laikų atsiras ir informacinio kokią lentelę, dar kažkas tokio, kad bent jau kiekvienas galėtų prie jas pasiskaityti apie jį, bent jau sužinoti, kad šiaip ir istorijos dalis ar šiaip. Tokios vytinės ilgio, pločio, viso yra trys dabar vienodas. Yra viena Simo Knapkio, Vytautas Didysis, kur nacionalinė ekspedicija plaukė. Antra va mūsų pastatyta ir trečia Šilutėj. Ten irgi pasistatė toks jaunuolis vienas rokas. Darius prisimena ir paprastus eilinius žmonės, kurie prisidėjo prie vėtros statybos ir likšioliai jaučiasi jiems dėkingas. Sudėtingiausia buvo mediena, nes kadangi jinai buvo nupirkta, atvežta, o ne pats rinkausi, tai teko kiekvieną lentą kruopščiai žiūrėti, kur jinai gali tikti, nes, nu, ta prasme, bele kokios lentos nepastatysite. Kad kai kurias vietas turi ir pjūjo, ten rėvės būti vieną pusę į kitą pusę, nu žodžiu, kad nelūštų lenkim. Nu, daug žiūrėti. Statyti padėjo konkrečiai dar du žmonės. Ten toks Jonas Simokaitis, Arnas Rybikauskas. Būrės siuvo Kėdainietė gyvenant dabar Kaune, Lena Rusinovič. Ir visas būrys pagalbininkų, kurie ten padėjo patepliuoti laivas, pakamšyti, padažyti.
20 moterų. Darius Petkevičius planuoja dar 4 laivų statybas, o pati pirmoji buvo paprasta medinė valtis. Kai kažkada lygą žvejybai turėjau, su guminėm neįdomu buvo kažką. Visą laiką norėjau kažkokią medinę valtelę susikalti, aišku, po internetą, kai ieškai informacijos. Nu, taip išėjo, kad pasimaišė skandinavų valtelės. Man jos labai gražios patiko, sugalvojau pabandyti, pasidaryti. Vieną mažesnę pasidariau, paskui antrą didelį jau laivą tikrą, skandinavišką vikinginį. Nu ir paskui susipažinau su tais Pamario kapitonais, ten jūros šventėj. Man patiko tie plokščiadugniai ten vietiniai laivai ir tiesiog buvo labai didelis noras pabandyti tokį pastatyti. Iš šykščių istorijos trupinių tenka suformuoti į užmarštį jau nugrimstusio nacionalinio lietuviško burlaivio vytinės vaizdą. Jos atkūrimui yra tik viena nuotrauka, graviūra ir paveikslas. Iš 1000 istorinių grožinės literatūros šaltinių galima rasti tik kokių 50 sakinių, skirtų šiam burlaiviui. Šis laivų tipas būdingas tik Lietuvai. Nuo 15 iki 19 amžiaus pabaigos plukdė Nemunu javus, linus į Gdansko uostą. Įdomu ir tai, kad laivininkai vytinėje turėjo neduonkepę krosnį. Smalsumą žadina ir kitos archaiškos detalės. Vietoje vairo naudojamas irklas, plaukti laivui padėdavo viena tiesi burė. Kėdainių muzikos mokykloje nuskambėjo jau 3-asis respublikinis fortepijoninės ir kamerinės muzikos festivalis Vaikystės perlai, kuriame pasirodė 124 mokiniai iš 13 muzikos ir meno mokyklų, 54 solistai, 32 ansambliai. Juos paruošė net 61 mokytojas. Vaikystės perlai – tradicinis mūsų kas 2 metai vykstantis festivalis fortepijoninės ir kamerinės muzikos. Šiais metais susilaukėme rekordinio skaičiaus dalyvių, tai iš 12 Respublikos rajono 124 dalyviai. Grojam tik tai, kas mėla, stengiamės festivalį sudaryti tokią linksmą, pakilę nuotaiką, kad kiekvienas vaikas lipdamas ant scenos groti, kad nepatirtų streso didelio, kad pajaustų malonumą muzikuodamas. Šitas festivalis išsiskiria tuo, kad mes turime specialų prizą įsteigto mūsų buvusio mokinio, buvusio kėdainiečio, žymaus kompozitoriaus, auksinio scenos kryžiaus savininko Antano Jesenkos prizą už kūrybiškumą, už meniškai atliktus kūrinius. Kam įsiteikiamas? Na, yra tokia neoficiali komisija, kuri kiekvieną dalį klauso ir sprendžia, kam galėtų atitekti. Vat, šios dalies prizas atiteko Šiaulių pirmosios muzikos mokyklos mokinukiai, puikiai pagrojusiai kompozitoriaus Balio Dvariono kūrinį prie senos varpinės. Tiesiog komisijai turbūt nebuvo labai sunku nuspręsti, iš žiūrovų plojimo ir iš ovacijų supratom, kad ko gero tai bus tas žmogus, kuris bus apdovanotas. Scenoje pasirodo ir patys mažiausiai, ir vyresnieji. Amžiaus cenzo nėra, neskirstėme į tam tikras grupes, pasirodo nuo pirmokų iki, na, jūs pamatysite tikrai brandžių, kurie yra 8 klasės muzikos mokyklos mokiniai Respublikos, o šiaip tai netgi ir su barzdele. Tai šventė ir žiūrovų, ir muzikantų. Taip, mes to ir siekiame, kad tai būtų šventė. Du kartus, vieną kartą per 2 metus, kad būtų Kėdainiuose fortepijoninės muzikos šventė. Festivalyje Vaikystės perlai grojo jaunieji muzikantai iš Ukmergės, Panevėžio, Kupiškio, Šiaulių, Pakruojo, Jurbarko, Kauno, Pasvalio, Utenos, Vilniaus ir žinoma Kėdainių. Skambėjo užsienio autorių ir lietuvių Balio Dvariono, Jadvygos Čiurlionytės, Viktoro Kuprevičiaus, Mikalaus Konstantino Čiurlionio ir Benjamino Gorbulskio kūriniai.
Naujausiame antradienio Kėdainių mugės numeryje rasite daug naujos ir šviežios informacijos iš mūsų miesto bei rajono gyvenimo. Lapkričio 19 numerį jau rasite pardavimo vietose. Pirmajame puslapyje rasite naujausias žinias iš archeologinių tyrinėjimų Skongolio gatvėje. Pasirodo, tyrinėtojai galimai rado partizanų kaulus, tačiau palaikai rasti visiškai priešingoje pusėje nei naujasis pležas prie Nevėžio. Tikrieji faktai, o nepritemptos interpretacijos spausdinamos naujausiame laikraščio numeryje. Taip pat sužinokite, kiek tonų produkcijos į Kinijos rinką jau kitais metais išsiųs padažų ir pagardų gamintoje Daumantai LT. Kuo ši produkcija skirsis nuo pardavinėjimos Lietuvoje, rasite kitoje pirmojo puslapio publikacijoje. Šiame numeryje informuojame, kokio masto protestams ruošiasi visos Lietuvos ūkininkai, bei kuri Kėdainių rajono įmonė sulaukė daugiausiai paramos iš gyventojų sumokėtų mokesčių. Šiame numeryje nagrinėjame ir dar vieną temą. Kodėl išgirtoji kvartalinė renovacija piktina kai kurios gyventojus, nors tokių darbų nauda ir yra akivaizdi, tačiau dalis gyventojų pasigenda konstruktyvaus bendravimo su savivaldybe bei būsimų atliktų darbų viešinimo. Šiame numeryje rasite ir daugiau aktualios bei naudingos informacijos, kuri pravers kasdieninėme gyvenime, o taip pat ir asmeninius bei verslo skelbimus, artimiausių dienų renginių anonsus, kitus informacinius pranešimus. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Gruodžio 21 Kėdainių arenoje neblėstančių žavesių ir savo dainomis dalinsis vienas charizmatiškiausių Lietuvos atlikėjų Kastytis Kerbedis. Ateikite ir pakvieskite draugus į nepakartojamą muzikos vakarą. Bilietus platina Ticketmarket ir Paypost. Nu, tikrai jūs esat plėputė. Nu, tikrai jūs esat plėputė. Jūs esat plėputė. Aš esu plėputė. Taip, jūs esat plėputė. Taip, aš esu. Dabar aš dar kartą įstikinau, kad jūs esat plėputė. Ir jūs įsitikinot, kad jūs esat plėputė. Ir aš įstikinau, kad aš esu baisiai plėputė. Baisiai plėputė. Jūs plėpat ir plėpat. Aš plepu ir plepu. Plepat ir plepat. Plepu ir plepu. Plepat ir plepat. Plepu ir plepu, kaip užsukta. Taip užsukta.